Sveiki visi. Aš esu Kestas. Daug kas pažįstat. O čia rodysiu, tai atkeikit, kas čia yra. Turim laiko. Neturit idėjų kokį nors kamštą panaudoti. Ragožių. Atrodo kaip kartingas. Yra daug netensių gumos. Čia grotelės šašlikiniai. Čia mes su šeimyną daug laiko sodį leidžiam. Turiu ten šašlikinę tokią iš metalinės dėžės padaręs. Nes, aišku, tingiu normalią šašlikinę turėti. Ir kažkada žmona sako, gal gali padaryti tokias grotelės ar ten. Iš kažkur gauti ir mes kartais būna trumpų ieškumų. Ta mažas truktinis grotelės ir ten reikia kažkaip ten kažko padėti. Nu, tai aš ten sakiau, juodinti čia greitai viskas ir sodą net turėjau atradęs tokių surudyjusių stikų metalinių. Aš ten juos tik tai vyžiau aš mikrofreiserį ir čia darysiu. Ir tada supratau, kad nežinau, kaip aš tas grotelės darysiu. Tokios, kad nebuvau išsigryninęs idėjas. Nu, tai ką čia daryt, galvoju, kaip čia normaliai padaryt, nes negi darysi plokščias grotas, kurios tiesiog prasideda šiukinės. Tai ne, tai reikia, nu, pasimaivėt, žinai, kad aš čia moku sugalvoti, man. Tai vat, sėdau galvoti ir sugalvojau, tai va, stripų tų šitų turėjau, sėdau galvoti ir sugalvojau, va, tai šitą kitą. Paišiau kažkokinę, nu, čia dėl to, kad pavasiu per tiek metų, atsisėdau prie kado, pasigražiau tris skirtingus, nu, idėja tokia kilo tris skirtingus variantus padaryti, nes kol galvojau, kaip padaryti, man dasigalvojo tris skirtingi variantai kažkodėl, nes vienas, nu, žinai, nesigauna. Tai va, žodžiu, čia dadėjus tokių keletą paprastų dalykų, ten sužaidus su ilgiu ir su pločiu grotelio gali ir dar dadėjus, va, tai tokius, va, dar ribotuvus dadėjus, gali išgauti su groteliam tris skirtingus aukščius ten, nu, grubiai kas 10. Galvojau, čia jau irgi, va, viskas čia gerai atrodo, nu, ir reikia užpildą padaryti to, nu, ir irgi, taip pat, ką tik padėsi, paprastas grotas, nu, tai vėl, metrikolas, ir su reikš užtrai. Čia galima sudėti trijų skirtingų ilgių iešmukus, jeigu ten turi, keturių gal ne. Nu, ir uždėti puodus įvairių dydžių. O vienoje vietoje net sugalvojau įdėti kažkokį labai gal smulkų tinkliuką arba kažką tokio, kad būtų galima padėti iš vis ten metalinį puoduką arba kaip būna ekspreso kranukė tokia mažrukė būna, kai ant ugnies statusi. Aš kažkoks kavos negeriu, bet nu, kadangi idėja tokia kyla, tai reikia padaryti, aišku. Šitą pasibraižiau, tada atsispausdinau brėžinį. Makerspace'e nuvaręs, pasižiūrėjau, kaip mano tie ruošiniai tenai sugulo į tą idėją visą, pasipjaušiau, norėjau pas dėdę presą, paprašiau, kad jis man padėtų sulankstyti stripukų. Va tokių pasigaminau keletą dalykų. Žodžiu, pasibankščiau, čia taip, pabandžiau. Susidėjau, čia pradėjau atsitvirinti ir čia, žinai, kūlės pradžioje va tokios galosi ir rangė su koželis ir neatsimenu, kaip kempas Makerspace'o reguliuojasi, tai jau buvau net vienu momentu labai arti, kaip ten pasakoja tie gameriai, visokiai youtuberiai, rage quits vadinasi, toksai būna atsitikimas. Tai jau man netoli buvo, bet paskui dar tas rankinėlės pasakiojau, pradėjau geriau gautis. Kažkaip pradėjau skubėti į pabaigą dienos, nebepadariau tų tarpinių nuotraukų. Čia jau grotelės tokios atseit suvirintus iki galo, gal dar kažką taisiau paskui, bet žodžiu, įdėtos į dėžę,
tokią pačią dėžę, kuri yra Makerspace, iš kurios aš pasidarė šeštikinę. Tai va, tai gerai, bent nereikėjo vežiotis šeštikinės ekskursijos. Va, tai čia įdėta, matosi dar mano tas užpildas, kur turėjo bus smulkus tinklas, bet aš tinkėjau tinklo ieškot, jo tiesiog iš šiukšlių, kur buvo Makerspace, iš nerudienčio plieno čia poros milimetrų storio. Tokį va, padariau insertuką, įdėjau. Čia yra įdėta ant dugno padėta šiukšlinės. Va, iš kelių kampų pafotkinau. Čia aišku, kuras šiukšlikam kiek netinkamas, bet, nu, nieko tokio tau. Va, ši čia yra uždėta kaip normalios grotelės tiesiog ant kraštų šiukšlinės. Čia yra vidutinis aukštis, vadinkim. Ir va čia yra uždėta grotelės jau ant didžiausio aukščio, ant kojų, o kad nenukristų, nu, čia matosi, manau, apačioj kojų padariau tokius iš vamžio, stačia kampio atpjojau gabaliukų, nu, radau, jau ten šiuklikėse, ir padariau va tokius, kaip užkabinimus, kad, nu, nenudriptų netyčia. Karštų daiktų tie visokie tokie neapibrėžtumai. Nėra geras dalykas. Tai trys skirtingi aukščiai. Aš tą šašlikinę užkuriu gal metuose kartą. Nu, tai per tris metus išbandysiu visus skirtingus aukščius. Galėsiu, jeigu dar būsiu gyvas, papasakosiu, kaip sekėsi. Va, čia iš skirtingų, nu, dar skulės galiu va parodyti. Tokios, kad kartais įkaitus metalui, ten kažkas neatsitiktų ir neišsardytų, kad nenudiriptų sasyską žemės. Taip užvariau. Iš mano atsivežtų ruošinių liko va štai šitiek. Kažkaip netyčia pataikiau labai gerai. Tai va tiek, kažkas, jeigu norit paklausinėti, klauskit ir tada gal plačiau papasakosiu, nes čia daiktas nedidelis. Gerai, skaitau dabar čiate, kokio dydžio šašlykai, tai kokie nori. Nu, ta prasme, čia yra plotis šašlykinės, jeigu taip atsuksim tą dėžę atgal. Plotis yra 40 cm, tai, nu, gali ir mažiukų šašlykus kepti, tai tada atitinkamai, nu, reikia nesudeginti ir viskas čia. Manau, kad labai didelė problema, tas dydis. Gali didelis kiek, gali mažus kiek. Didžiausias aukštis, tai kai tingi laukti, kol sudegs normaliai malkos, arba būna kokie nors ten dydžiai pagalbininkai įmeta, pavyzdžiui, porą pliauskų stambių ant jau beveik sudegusių. Ir tu turi tokią tarpinę padėtį, kur jau kaip ir, žinai, nu, jau noriu kepti, dar per didelę kaitrą, tai aukščiau pakeli. Vienas iš tokių kaip iš reguliavimo. Arba tu prisikrauni labai daug malkų ir nori jas visas išnaudoti normaliai, o ne ten du kartus kurti dar kažką, nu, jeigu daug kažko nori kepti. Tai tu iš karto gali ant aukščiausio dydžio pradėti kepti jau, kol dar ne visai sudegė viskas. Jeigu, pavyzdžiui, puodą pasidedi, tai sriubą gali virti ne šiaip ant žaryjo, ant liepsnos gali virti, nu, tai ne šašlykai, ne sūris, kuris sudegs gali. Šašlykinės aukštis toks, kad ne visą laiką tu gali, nu, lygiai su kraštais uždėti, tai jo, tai jeigu atsitinka toks atvejis, kad nori išsivirti sriubos, o paskui ant žaryjo iš kitų bulvių ar kokią mėsą pačirškinti, tai tada nereikia, nu, biški mažiau malkų reikia tiesiog ir viskas. Ir tai gali iš karto imtis proceso, nereikia laukti, kol ten sudegs, ten kol anglis, kol dar kažką, nu. Čia mintis, kad mes vis tiek turim kriptinių grotelių, kurios per mažos yra šitai šiškikiniai. Tai į mažas grotelės kažko prikrauni ir padidė ant šitų ir gali ir aukštį pasireguliuoti. Nu, tas reguliavimas toks labai jau žingsnis didelis, bet nu, vis tiek tam tikra prasme reguliavimas. Tai gali ten į foliją įviniojęs tokį sūrį padėti ar dar kažką ir, nu, nereikia, arba laukti nereikia, arba jeigu mažai žaryjų, tai va, į patį žemiausią lygį įdedi ne ant pačių žaryjų, o, nu, virš žaryjų. Gal kažką šilt nori tiesiog, kad šiltas pabūtų valandą ar dvi. Nu, tok, nežinau.
kažkaip man buvo tuo momentu kūrybinis toks čakra kažkokia atsivėrė, tai aš padariau, kas šovė į galvą, nu, kažkada gal panaudosiu, tai čia su dauguma mano tų asmeninių projektų tai būna, kad to reiktų kažkokio švidelio, bet aš iš jo sugebu padaryti kažkokią tai projektą baisinį.